Pamokos tema - Vincas Krėvė. Istorinė drama Skirgaila. Vincas Krėvė Mickevičius - įvairiapusio talento menininkas, Lietuvos legendos kūrėjas. Savo stilių turi kiekvienas rašytojas, bet retas rašytojas kelia tokius uždavinius, kokius savo kėlė Vincas Krėvė. Jis siekia prasiskverbti iki pačių giliausių Lietuvos istorijos klodų, atskleisti lietuvių pasaulėjautos gelmę ir pakilti iki žmogaus būties problematikos